Sveiki gyvi, jūs žiūrite laidą Panevėžiečiai. Šiandieną mes svečiuojamės kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų pagrindinėje mokykloje, nes 2015 metais šios mokyklos vadovai, direktoriai, klubo veiklios moterys, prezidentai, Danutė Krikščiūnienė, už aktyvę švietimo, kultūrinę, socialinę, filantropinę veiklą buvo suteiktas metų Panevėžiečio vardas. Pone Danutė, ar pamenate tą apdovanojimą, tuos metus? Ir kaip vertinate tokį įvertinimą? Be abejo, tokie dalykai yra neužmirštami ir jie iš atminties neišsitrina. Kadangi čia va būtent mes ir turime pasidėję nominaciją metų Panevėžietė 2015 metai, tai būtent labai džiaugiuosi gavusi Juozo Lebednyko skulptūrėlę, kurią ir dabar visi gauna nominantai. Tai kada žvelgiu aš į šitą skulptūrėlę, visada iškyla tie prisiminimai, kada buvo paskelbta mano šita reiškia pavardė, kad aš tapau viena iš 15 metų nominantė. Šita skulptūrėlė keliauja ir į mokyklą, ir į namus. Ir kada turiu susitikimų su įvairiais žmonėmis, nes žmonės domisi, seka, žino, kas tie panevėžiečiai. Kadangi mano, kaip ir sakėte, ta nominacija buvo skirta, tai turbūt svarbiausias rytis, tai yra švietimo rytis, nes mokyklai jau vadovauju 24 metai, kitais metais šviesių jubiliejų 25 metai. Taigi ir tenka vykti į bendruomenės, keliauju su šita statulėlė ir klausia ypatingai vaikai, kaip jūs, ar jūs prisimenat tą dieną, ką ir jūs uždavėt man klausimą? Kaip jūs jautėtės, ar jūs jaučiatės verta apdovanota būtent va šito apdovanojimo? Tai iš tikrųjų, kada darai įvairius darbus, tai niekada tu nesitiki to apdovanojimo. Ir aš vaikams sakau, ypatingai jaunimui, sakau, darykite nelaukdami apdovanojimo ir jūs tikrai būsite apdovanoti. Ar sako tikrai? Sakau, tikrai. O jeigu dar norėtumėt sustiprinti tą jausmą, ar sakau, patinka šitą skulptūrėlę, tai sakau, ją paglosikit, pačiupinėkit, ar jinai tiktų, ar norėtumėt, kad tokia statulėlė atsirastų pas jūs. Tai vaikai apstoja būriu, ta statulėlė jau truputėlį ir tokia pablizginta yra. Tai be abejo, prisimenu, aš tą dieną buvo be galo smagu, gražus vakaras dailės galerijoje ir gavau šitą apdovanojimą, tikrai jo labai džiaugiuosi. Sakėt, vežatės visur, dar yra ir ką panešti? Tai be abejo, kadangi čia yra ir akmuo, granitas, ir yra be galo sunki. Yra kažkas manęs klausia, kiek ji galėtų sverti? Ir aš klausiu vaikų, o kaip jums atrodo? Tai čia įvairių, ir nuo kilogramo iki 2-5 kilogramų, bet aš juos nesu svėrusi, bet iš tikrųjų jinai nėra lengva. Ir yra mano labai vertinama ir visada būna padėta pačioj garbingiausioj vietoj. Kaip ir šiandien filmuojant čia laidą, ar ne? Tikrai taip. Sakyti, o ta našta šlovės, ar neslėga taip, kaip statulėtas svoris? Aš nemanau, kad tai... Neįpareigoja. Ne, aš nemanau, kad tai yra šlovė, tai yra tas įvertinimas už kasdienį triūsą, už kasdienį darbą, tokį, kokį mes turim dirbti kiekvienas. O šiaip Panevėžyje, aš manau, kad tikrai žmonių yra be galo vertingų, kurie verti tokių galbūt ar kitokių apdovanojimų. 15 metais mes buvome pasiūlyti 28 žmonės. Tai nemažas žmonių skaičius ir manau, kad kiekvienas, jeigu jį kažkas tai siūlo, jis yra vertingas. Ir ta šlovė tikrai manęs nepakeitė, kiti sako, čia jūs galite jau čia, na, kaip ir gal kitaip elgtis. Ir aš tikrai visada, kada nuinu, stengiuosi sėsti į paskutinę vietą, jau geriau mane kažkas pakviečia. Tikrai nejaučiu, kad aš kažkokia tai buvau išskirtinė. Taip, aš su visais pašnekovais kalbuosi nuo pradžių, vėlgi pradedu tą laidą po to apdovanojimo. Kaip mes patekom, atvykom į tą Panevėžį, ar jūs esate panevėžietė, ar čia gimusi? Aš esu ne panevėžietė, aš esu gimusi Pasvalio rajone, Gulbinėnų kaime, po to jinai tapo gyvenvietė, tai nedidelė gyvenvietė 15 km nuo Pasvalio. Graži gyvenvietė, tuo metu ten mano tėvai, kada susituokė, gyveno pas mano senelius
Ir kada aš iš vaikystės prisimenu tuos visus, reiškia, buvimo metus, tai ypatingai man įstrigo į atmintį Karpių dvaras. Jis buvo minimas dar 17 amžiuje. Ir dabar, kada mes nuvažiuojame į Gulbinėnus, ten mano ilsisi seneliai ir dėdės, tetos, kai kurie krikšto tėveliai, tai labai gaila žiūrėti, kada tie dvarai nyksta. Nors jie taip ir nebuvo. Tas dvaras, tai buvo įsteigta ir mokykla, ir centras ten buvo įsteigtas, bet šiuo metu yra tikrai labai prastos būklės ir tikrai labai širdis suspaudžia, kada dar vaikystėje matydavau tikrai gražius rūmus. Ir tėvai pasakodavo apie Karpius, apie visą šitą jų palikimą, kaip reikia saugoti, kaip reikia tuos dalykus, reiškia, vertinti. Tai jau man vaikui yra įstrigę iš pat vaikystės. Ir kada dabar šiuo metu tikrai ten nykstanti gyvenvietė, dabar kažkiek tai jaunų šeimų šiek tiek atsikelia, bet aišku, ten tos mano šaknys ir liko. Tai būtent vieni seneliai yra iš Gulbinėnų, iš tėčio pusės, o kiti yra iš Talkonių kaimo, Pumpėnų rajono. Tai važiuodavom ir pas tos. Tas pats kraštas, kadangi mama buvo paskirta dirbti, tikrindavo pienininkystės ūkius, tėtis dirbo vairuotoju, jisai buvo muzikantas, vestuvėse, renginiuose, jis grodavo būgnų, grodavo akordeonų, tai taip, jie taip ir susipažino. Tai va, tas kraštas kažkaip taip ir suvedė, tai va, o mane mažą išsivežė iš to krašto, aš buvau 3 metų. Kur, į Panevėžį? Išsivežė į Panevėžio rajoną, tuo metu tėvai nuomojosi butą, statėsi namą Piniavoje ir tada ten jau Panevėžio rajone pradėjau lankyti Įstricos pradinę mokyklą, po to perėjau į Piniavos pradinę mokyklą, ją ir baigiau. Ir po to mano keliai, baigus pradinę mokyklą, nuvedė į 9-ąją vidurinę, šiuo metu Rožino progimnaziją. Tai va, ten aš toliau mokiausi 4-oje klasėje, kol baigiau vidurinę mokyklą. Tai va, tas kelias nelabai, nuo Pasvalio rajono iki Panevėžio rajono. Kažkaip taip ir viskas čia sukosi aplinkui. Į Panevėžį atvykau, mhm. Taip. Kodėl pasirinkot mokyto profesiją? Ar, sakykime, tai svajojot apie tai, ar netyčia toks likimas lėmė? Kada aš ir pati prisimenu, ir pasak tėvų, ir pasak tų draugų, su kuriais mes bendraudavom, mano kažkodėl turbūt yra iš prigimties, kadangi mūsų giminėje yra nemažai pedagogų ir iš močiutės brolių, dar tuo metu, dar tais laikais, buvusių ir laikraščių redaktorių, ir va vienas iškilus žmogus, tai yra močiutės brolis, kunigas Alfonsas Lipniūnas, tai va būtent jis irgi tarsi labai daug prie tos pedagoginės veiklos prisidėjęs, tai mes giminėje ir kada būdavo renginiai, susiejimai, giminės kažkokie susitikimai, mes labai daug kalbėdavom apie tuos dalykus, apie švietėjišką veiklą, apie knygas, namuose būdavo labai daug knygų ir pas močiutė būdavo labai daug knygų, pas senelius knygų, tai va būtent galbūt tas ir kažkaip ir patraukė. Taip pat turėjom dėdę tokiu pat vardu Alfonsą, tik jis buvo Lipnickas, gyveno Vilniuje, tai kada atvykdavo pas senelius, mes labai daug turėdavom bendros kalbos. Ir jis buvo iš tikrųjų labai toks šviesulys mūsų giminėje ir ko gero orientavosi ir mano pusbroliai. Tai va yra tie, kurie dirba pedagoginį darbą. O aš pasirinkau mano pirmoji specialybė, tai yra pradinių klasių mokytoja. Bet aš jau būdama 11 klasėje, tiesiog tokia mano toks noras buvo kažkaip tai dirbti su negalę turinčiais vaikais. Aš tuo metu dar nežinojau apie klausos sutrikimus, kažkiek žinojau tik iš bendro išsilavinimo. Ir planavau stoti, baigusi vidurinę mokyklą, į defektologiją. Reiškia, tas defektologas tai žmogus, kuris taiso kalbą, dirba su vaikais, kurie turi sutrikimų. Ir kada man neužteko balų, trūko pusės balo, nors egzaminus aš išlaikiau labai gerai, aš nebuvau priimta, bet tuomet lankiau parengiamuosius kursus ir vis viena labai esu užsispyrusi, kadangi gimusi po jaučio ženklu. Tai va, tas mano toks bruožas yra siekti tikslo. Taigi ir antrais metais stojau, taip pat pusės balo pritruko
Ir trečiais metais taip pat pritruko pusės balo į defektologiją ir aš galvoju, na, tokiu atveju man reikėtų stoti kažką rinktis panašaus, tai aš pasirinkau pradinių klasių mokytojo specialybę. Ir balų tam pakako? Taip, išlaikiau papildomai, dar reikėjo man biologijos egzaminus išlaikyti, matematikos papildomus ir aš labai, na, kaip sakyt, sėkmingai studijavau pradinių klasių mokytojo specialybę įgijau ir pradėjau, vėl likimas mane suvedė taip, kad aš grįžau dirbti į tą pačią mokyklą, kurią ir baigiau. Tai į Panevėžio 9-ąją vidurinę mokyklą, šiuo metu Rožino progimnaziją. Tai va, iš pradžių ten vietos nebuvo, bet kadangi ieškojau darbo ir įsidarbinau lopšelėje darželėje Rūta, tai va, vienerius metus padirbėjau darželėje, po to atsirado vieta ir aš pradėjau dirbti iki mokyklinėje ugdymo grupėje, reiškia, su tais parengiamosios klasės mokiniais, kurie jau rengiami į mokyklą. Na va, ir būtent labai džiaugiuosi, kad toje klasėje turėjau žmogų, kuris yra šiuo metu garsus kunigas, tai Gediminas Jankūnas, mano buvęs mokinys. Tai va, ir taip kažkaip su tais vaikais labai likimas susijėjo ir po to tą laidą išleido, atėjo kiti vaikai, na ir tas pedagoginis darbas mane traukė, įgijau ten ir mokytojas kvalifikacinę kategoriją, po to ir metodininko ir kolektyvas siūlė tapti švietimo skyriaus vedėją, dalyvavau konkurse, bet aš jo nelaimėjau, tuo metu laimėjo dabartinis mūsų vedėjas Dainius Šipelis. Ir sekančiais jau kitais metais, tai buvo 98 metai, dalyvavau konkurse į Panevėžio kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų mokyklos, reiškia, vadovo vietą. Nes grįžusi jau tuo metu aš aktyviai ir švietimo srityje, reiškia, ir socialinės srityje, ir toje mokykloje mes su mokiniais labai daug atlikom įvairių, na, tokių, sakyčiau, tiriamųjų veiklų, kas dabar yra vadinama edukacinėse erdvėse vedamos pamokos, tai mes jau tą jau labai seniai darėm su mokiniais, važinėjom, keliavom, bendravom ir aš tuo metu grįžusi iš Švedijos, pamačiau mažą žinutę laikraštyje Panevėžio balse, kad į Panevėžio kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų pagrindinė mokykla ieškomas reiškia vadovas. Ir aš pagalvojau, tai yra kažkas panašus, tą, ką aš ir norėjau dirbti, defektologija. Nors tai yra... Taip, pabandyti. Aišku, ne ta pati specialybė, tai yra surdo pedagogika, ką aš dabar dirbu ir aš, aišku, baigusi Šiaulių pedagoginį institutą, tuo metu vadinosi Kazio Preikšo pedagoginis institutas. Tada, kada laimėjau konkursą, aišku, aš pasikalbėjau ir su savo pavaduotoja ir jis sako, tikrai labai geras jūsų sprendimas, kad jūs toliau studijuosite surdo pedagogiką. Ir aš tada jau 2000 metais pradėjau studijuoti surdo pedagogiką. Ir įgijau antrąjį aukštojo mokslo diplomą. Va. Ir po to, aišku, viskas čia mums klostėsi, sakyčiau, ganėtinai neblogai. Nors iš pradžių mes, kada aš pradėjau dirbti, mes buvome, mūsų mokykla veikė, buvome įkurdinti Marijonų 24, kur šiuo metu yra Marijonų koplytėlė. Tai ten aktyviai labai dirbome, atsirado nemažai vaikų, dabar šiuo metu turi mokykloje apie 50, o tuo metu buvo 78 mokiniai ir mums labai trūko patalpų. Ir mes pradėjom galvoti su Panevėžio miesto savivaldybės vadovais spręsti klausimą, kur mes galėtume įsikurti, kadangi trūksta patalpų. Ir tai prasidėjo patalpų paieška. Tai teko apžiūrėti įvairias patalpas ir šiuo metu, kur yra prie Švento Petro ir Povilo bažnyčios parapijos namai, tai ten buvęs tuberkuliozės dispanseris, tai sukau planus, galvojau, pasidariau tyrimus, bet būtent specialistai nepatarė, kad įstaigai nelabai tinkamos patalpos, kadangi medinės konstrukcijos, jos gali turėti tų bakterijų, nes jos nedingsta tos bakterijos. Tai įvairiai, kur ir šiuo metu yra Rožių gatvėje, moterų koks ten krizių centras, tai žodžiu, labai daug patalpų buvo apžiūrėta ir po to toks rastas bendras sprendimas su miesto vadovais, kad įkelti mus
Į būtent va šitas parko gatvės 19 numerių pažymėtą pastatą įdalinai atlaisvintas patalpas. Ir mes buvome įkelti į tas patalpas. Tai va 2002 metai, kada buvome įkelti į tas patalpas ir čia jau mums atsivėrė nauji horizontai. Tai jau čia 20 metų. Taip, taip, patalpos didžiulės buvo, bet aišku, trūko daug, ko reikėjo ieškoti. Reikėjo ieškoti labai pagalbos, nes ir pas mus vaikai apgyvendinami bendrabutyje ir reikėjo lovų, tai taip, kad užsimezgė labai taip sklandžiai, sakyčiau, ryšiai su Amerikos ambasada, pavyko surasti savanorių, iš karto buvo atsiųsta per tėvų bendryje, tėvų bendryje. Čia jūsų asmeninė veikla ir kaip direktorės. Taip, tikrai taip, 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 taip. Tai būtent buvo atsiųsti savanoriai. Viena močiutė, 78 metų, Filis Lichtenstein, su kuria rašėm kartu, aišku, pasitelkdami bendruomenę, mokyklos ypatingai tuo metu aktyviai veikė tėvų bendryje adapta. Kūrėm projektą visiškai naujos mokyklos statybai. Labai norėjom turėti atskirą patalpą, pritaikytą su sporto sale, kad vaikams būtų viskas tiesiog toks bendras centras, kuris apjungtų visus vaikus ir suaugusius su klausos negale. Ir aišku, tų pinigėlių pritrūko, bet kažkiek tai tuos planus ir ne kažkiek labai pakoregavo įvykęs teroro aktas 2001 metais rugsėjo 11-ąją. Tai va būtent mums tas pinigų suma, kuri buvo skirta, ji buvo sumažinta per pus. O visi tokie panašūs projektai, humanitarinės paramos projektai visame pasaulyje buvo sustabdyti, išskyrus mūsų projektą. Tai va, mums nors dalinai, bet jis buvo įgyvendintas. Būtent buvo įgyvendintas ir 2003 metais mes pasistatėm trečiąjį aukštą, kuriame irgi įsirengėm ir mankštos salę ir va šiuo metu mes ją puikiai naudojame, įsirengėm muziejų, įsirengėm kitas pagalbinės patalpas, kabinetus ir mums labai išsisprendė daug problemų. Tai va, būtent to bendratarbiavimo dėka, taip kaip sakau, kaip kamuolys mūsų ta veikla rutuliojasi ir rutuliojosi ir aš manau, kad tai buvo pastebėta ir miesto žmonių, nes jie ir pasiūlė būtent va šitai nominacijai. Tai čia ir buvo ta pagrindinė stiprioji sritis, buvo mano šitie, na, kaip sakyti, inicijuoti darbai, paieška, paramos paieška, nes vaikams visko stygo. Aš matau ant sienos daug diplomų ir jau matau, kad sienoje jau vietos nebelieka. Ar čia visi? Ne. Čia šitie diplomai yra grinai asmeniniai mano. Aišku, jie dar ne visi ir aš kiekvieną kartą, kada ateinu į darbą, aš juos apžvelgiu. Man labai jie primena daug malonių akimirkų, nes norint gauti padėką, padėkos raštą iš miesto vadovų ar iš, sakykime, kurčiųjų bendruomenės ir iš prezidento ir iš Seimo narių, čia yra iš įvairių organizacijų diplomai. Ir aš tikrai prisimenu, pagalvoju apie šitos žmonės, kaip mums teko bendrauti, kaip kokie gražūs renginiai vyko būtent ir tai yra tarsi toks įvertinimas tie diplomai ir jie nebetelpa ir kiekvieną kartą apsidairius bijau, kad nenutrūktų ir nesuduštų man jie. Tai smagu. Pastebėjau, jūs labai gražią bendruomenę kūrėte, subūrėte bendruomenę, kuri puoselėja ir, sakykime, visą aplinką mokyklos ir turite tam tikrus gražius, nu, gražų kiemą. Kaip jums įnešė idėja, kas tie žmonės, kurie jums padeda? Taip, aš tai, ką ir buvau kalbėjusi, reiškia, kada pradėjau dirbti pedagoginį darbą, aš jau tuo pačiu metu mačiau, kad reikia dirbti su vaikais kitaip. Vaikams neužtenka sienos, keturios sienos, stalai, suolai, kurie tuo metu net nebuvo galima jų išskirstyti. Mes vaikai sėdėdavo tuo metu, mano mokinių būdavo po 30, po 28 klasėje ir būdavo labai neįdomu, kada vaikas paskui vaiką ir jie nelabai gali prie tavęs prieiti, bendrauti. Ir tuo metu mačiau, kad reikėtų tas darbas turėtų būti dirbamas kitaip. Ir kada mes va čia ypatingai persikrausim jau į šitas patalpas, mes pradėjom dirbti, kaip sako, mokykla be sieno. Tai būtent pradėjom įrenginėti ypatingai lauke edukacinės erdvės. Šiuo metu mes turime įrengę 10 edukacinių erdvių ir tai yra lauko klasės, tai yra ugnevietė, tai yra daržai, kurčiųjų parkas, sraigių sodas, pojūčių kalnas. Ir ką tai reiškia? Tai ne vien yra graži suformuota aplinka, be abejo šita aplinka nebūtų tokia graži, jeigu mes neturėtume
turime nuostabių pagalbininkų savanorių. Tai va vienas iš irgi metų panevėžietis, tai yra mūsų pagalbininkas nuolatinis, tai yra Gintautas Šimkus, kuris labai padeda, jis ypatingai mylėtojas formuoti aplinkas su akmenimis. Ir mano buvo labai labai sena svajonė, kad reiškia kažkaip tai įvesti, įkurdinti daugiau akmenų mokyklos aplinkoj. Tai būtent savanorių dėka šita svajonė ir išsipildė. Tai va, Gintautas tikrai yra akmenų ir edukacinių erdvių profesionalas ir akmenų mylėtojas. Ir sakau, Gintautai, kaip jūs tuos akmenys surandate? Jis sako, aš juos užuodžiu. Tai tikrai, nes kada reikia, tikrai turim pagalbos ir iš ypatingai vienos moksleivės, kuri mokėsi bendro ugdymo mokykloje, bet ten tikrai jinai neturėjo savo bendruomenės, tai ypatingai padeda jos artimieji kartu bendraudami su mūsų savanoriu. Tai va, būtent taip yra formuojamos šitos erdvės. Ir mes 2018 metais buvome apdovanoti ir Švietimo ir mokslo ministerijos už gražiai kūrinčias erdves ir taip pat gavom padėkas ir pirmą vietą ir mieste už gražiai tvarkomą aplinką. Taip pat 21 metais, o praėjusiais metais, mes buvom apdovanoti Panevėžio miesto savivaldybės kaip gražiausiai kūrinti edukacinės lauko erdves mokykla. Šiais metais mes taip pat planuojame dalyvauti gražiausiai tvarkomų aplinkų konkurse, jau esam gavę kvietimą iš Vilniaus ir neformalio ugdymo centro, tai va, būtent džiaugiuosi savo bendruomenę, tikrai žmonės yra nuostabus ir visų yra bendras tikslas, kad vaikams būtų įdomu, nes vaikui yra įdomu, kad kas yra netradiciškai. Ir kada yra pastatytas knygų namelis, jame keičiamos knygos, gali tas knygas atnešti ir ateinantis ir tėvai, ir skambina iš miesto žmonės, iš čia ypatingai, va, iš čia artimų namų. Matėme, kad jūsų kieme yra knygų namelis. Ar galime atnešti knygas? Tikrai galite. Ir tikrai keičiamasi knygomis. Tai va, būtent ten taip pat tokia erdvė, kur skatinam vaikus skaityti. Nes šiuo metu mes žinom, kad vaikai daugiau prie telefonų, prie kitų, sakykime, šitų priemonių, bet ne prie knygos. Tai mūsų vaikai neišimtis, aišku, tų knygų nelabai nori skaityti, bet va, būtent tokiom priemonėm skatinam vaikus. Tai ten jau kada pavasaris, ten yra pastatomas suolelis, vaikas gali atsinešti knygą, ramiai paskaityti, ramiai pabendrauti. Tai va, taip pat kitos erdvės yra ir 2009 metais mes pažymėdami klimato kaitos savaitę, nors tuo metu apie klimato kaitą, apie tokius procesus, kurie dabar yra labai globaliai sprendžiami, niekas nekalbėjo smarkiai, bet mes jau numatėm, kad būtent kažkaip įskirtinai turėtume pažymėti šitą klimato kaitos savaitę, tai va, 19 metais jau suėjo 10 metų, kada šitas parkas pasodintas, medžiai didžiuliai, ir kada vaikams parodai, kaip jie, kokie jie buvo maži ir kokie medžiai maži, ir jie netiki, kad ten mes buvom ir kad mes tikrai, bet jie prisimena tą akciją ir kaip smagu va tokios akcijos. Tai va, būtent tokiose erdvėse Kurčiųjų parke vyksta poezijos skaitimai. Aišku, gestų kalbą skaito vaikai, bet buvo minimas Pauliaus Širvio minėjimas, reiškia, tai irgi labai gražiai vaikai tikrai ten skaitė eiles ir jiems irgi, aš manau, kad ateityje prisimins, kad tai yra ne klasiai, ne kažkokioj uždaroje erdvėje, o būtent edukacinėse erdvėse. Tai va, turime ir vabzdžių namelius. Vaikai labai mėgsta tyrinėti. Ten veisėsi daug ir borūžių, ir visokių vabzdelių. Ir jie su mikroskopais jau man tempia mane ir veda, mato, jau pažįsta ir vorą pažįsta, ir žino, kiek tų kojų tas voras turi. Tai va, turime lauko šaškių įsirengę erdvę, sporto erdvę. Labai patinka vaikams pojūčių kalnas. Mes jį vadiname žaliuoju kalnu. Ir kaip jis atsirado? O jis atsirado, kadangi visos, reiškia, erdvės senų tų darželių, senai statytų, šitas statytas 77 metais, tai buvę darželio pavėsinės ir jos buvo išgriuvę, kada mes čia atsikėlėme ir sukom galvą, kaip čia padaryti, ar tuos visus cementus išrauti ir juos pašalinti. Po to kylo tokia mintis, kad, sakau, geriau nešalinkim, tegul tai būna palikimas, užverskime žemėmis ir įkurkim, padarykim didžiulį kalną žalę, kuris mums simbolizuos ir tų
prisiminimą tų buvusių aikštelių ir tuo metu buvo atsiradusi viena studentė, vienos mūsų auklėtojos dukra, kuri darė diplominį darbą ir jos buvo pradžia, apsodino medeliais, labai mus paremė naujamiesčio augalų ūkis, dovanojo pirmuosius medelius. O po to jau, aišku, atsirado mūsų savanoris Gintautas Šimkus ir mes ten tikrai daug ką formavom ir įkūrėm, reiškia, tokį kaip ir upelį padarėm, aišku, netikrą, na ir ten su visokiam simbolikom ir vaikai labai mėgsta tą kalną, yra vedamos per 5 pojūčius pamokos, vaikai ragauja, liečia, vaikšto po rasuotą žolę ir taip vaikams yra, na kaip sakyt, sukūrime tą erdvė bendravimui, geresniam žinių įsisavinimui. Ir ne tik vaikams. Mūsų labai gražūs ryšiai yra su Panevėžio 3 amžiaus universiteto Panevėžio Fidelu. Aš pati taip pat esu dar to universiteto studentė, studijuoju lenkų kalbą. Tai čia vyksta, ir aš sakau, šita erdvė mūsų mokyklos yra visiems skirta, ne uždara. Tai va būtent bendraujame su šitais studentais, vyksta didžiuliai renginiai, atvyksta labai daug svečių iš Lenkijos. Tai va mes 19 metais organizavom esperantininkų pasaulinį kongresą, aš buvau šito renginio viceprezidentė. Tai lankėsi iš 37 pasaulio valstybių svečiai. Mes virėm plovą. Mes darėm edukacinės programėlės, piešė lauke, žaidėm, tai tos erdvės, taip kad tikrai jos labai tinkamos ir ne tik kurčiųjų bendruomeniai, bet ir visiems svečiam, nes visi sako, norim atvykti į jūsų gražias erdvės. Aš kur pas jūs draugystė su Lenkais, kaip jau užsimezgė? Draugystė su Lenkais užsimezgė, kada įkūrėme Panevėžio politikių klubą Veiklios moteris. Ir tame klube buvo aktyvi moteris, Valė Bilienė, ji tikrai ir šiuo metu yra labai aktyvi 3 amžiaus universiteto studentė. Ir supažindino mane su labai aktyvia moterimi iš Kėdainių, Irena Duchovska. Ir mes vykdavom į Kėdainius su moterų klubu ir po to, reiškia, pradėjom bendrauti. Ji organizuodavo Lenkų kultūros festivalius Kėdainiuose. Ir mes vykdavom į tuos festivalius ir vieno festivalio metu man buvo užduotas klausimas iš Lenkų pusės. O kodėl jūs negalite suorganizuoti Panevėžyje Lenkų kultūros festivalio? Sakau, verta pamastyti. Ir tada aš buvau prispirta. Pasižadėkite, kad kitais metais bus festivalis. Ir aišku, aš pasižadėjau, gal 400 žmonių akivaizdoje, kad toks festivalis atsiras Panevėžyje. Ir kada pasižadėjau, artėjant festivaliui, birželio mėnesiui, jau aišku, man ir šiurpuliai pradėjo, kai sako kūną kutenti, nes tai nėra lengvas dalykas, nes į tokius festivalius atvyksta nemažai žmonių, tikrai tuo metu mes organizavome jau dabar šio 20 metais, tik nebepavyko suorganizuoti, tai 19, 18, 17, 16, 15, 14. 6 festivalius suorganizavom, tai 14 metais buvo pirmasis festivalis, kuriame dalyvavo apie 2000 žmonių. Tai kolektyvų iš Lenkijos, iš Rusijos, iš Latvijos, Estijos atvykdavo apie 25 iki 30 kolektyvų. Tai aišku, bendradarbiaujant kartu su Kėdainių Lenkų bendruomenės pirmininke, viskas būdavo derinama, bet tai, kas vykdavo Panevėžyje, tai jau būdavo mano reikalas suorganizuoti, suderinti ir apdovanojimai, ir padėkos, ir visi kiti dalykai, ir aparatūros, tai jau čia reikėjo šituos dalykus sutvarkyti. O šiaip, aišku, jie atvažiuodavo, šitie svečiai atvažiuodavo 2 arba 3 dienom. Tai būdavo pirma diena, antra diena skiriama Kėdainių kraštui, nes ten yra nemažai Lenkų. Ir po to jau reiškia, jau kita diena, antra diena, jau ta tikroji festivalio diena vykdavo Panevėžyje. Tai va taip užsimezgė bendradarbiavimas su Lenkais ir labai džiaugiuosi šitą nuostabią tautą, nes mes pastoviai renkamės per metus pas mus mokykloje po 2-3 net 5 kartus. Ir yra išleista knyga Kronika Liaudanska, kurioje iš tikrųjų yra aprašyti va, šiemet jau praktiškai praeitais metais yra išleista ir šiemet mes turėjom dar pristatymų. Tai ir mes ten labai daug kur ir esam paminėti, viskas yra dokumentuota. Ir kada peržiūrėjau šitą visą medžiagą, knyga išleista Lenkijoje, tai pas mus Lenkai net ir po 6, net po 7 kartus lankosi
Ir ypatingai, kada yra spalio mėnesį, gegužės mėnesį ir Konstitucijos diena, ir lapkričio mėnesį jų nepriklausomybės diena švenčiama, lankosi iš Lenkijos ambasados, ambasadoriai, patarėjai ir kiti svečiai. Tai va taip, kad labai smagu, kad mūsų artimiausi draugai ir bendradarbiai, su kuriais esame ir daug sutarčių pasirašę, tai va būtent lenkai, amerikiečiai, švedai, vokiečiai, tai va čia, su kuriais mes labai bendraujam. Dabar šiuo metu, va porą metų, mes tik tai va praeitais metais nebegalėjom išvykti, labai užsimezgė ryšiai su Kipru, Nikosijos kurčiųjų mokykla. O šiaip turime užmesti. Mes ieškom ryšių įvairiai. Ir per kurčiuosius yra aktyvus mūsų mokyklos gestų kalbos mokytas ir bibliotekininkas ir Panevėžio kurčiųjų kultūros centro vadovas Vilius Glušokas. Tai būtent ir per kurčiųjų bendruomenę. Jis labai moka su mokiniais, kadangi moka ir tarptautinę gestų kalbą. Tai va būtent užmesgam ir per kurčiuosius. Ir aš savais kontaktais, visa bendruomenė ieškom kontaktų, nes vienas žmogus tu niekas esi, visos bendruomenės rezultatas. Tai va būtent labai smagu ir mes labai džiaugiamės, kada galėjom nuvykti patys į Kiprą ir galėjom puikiai susišnekėti su kipriečiais, jie mus suprato, mes juos supratom. Tai va būtent tada per tik tai tokių kontaktų būdų tobulinami gestų kalbos žinias ir atsiranda daug draugų. Jeigu ne COVID-as, ne COVID-o šita situacija, jau laukiam delegacijos iš Kipro, tai va taip. Tai turim užmesgę ryšius su Kenija. Mes esam labai daug prisidėję ir prie tos filantropinės veiklos tiek su moterų klubu ir tiek su mokykla, nes ten taip pat atsirado ryšiai per mano pusėserė Odeta Abromavičiūtė, per Eglę Aukštikalnytę Hansen. Būtent buvo eksponuojamos mokykloje jos parodos ir taip atsirado kontaktai su Kenija, tai mes rinkom paramą Kenijos vaikams ir siuntėm kas mokymo priemonės, kas piniginę auką, tai va būtent rėmėm šitą mokyklą ir iki šiol mes bendraujame. Taip pat labai daug prisidėjom, nes kadangi ir mano nominacija ne tik švietimo srity liečia ir kultūrinės srity liečia, tai va būtent ir filantropinėje srityje prisidėjome prie paramos rinkimo Haičio moterims, nukentėjusioms ir šiaip, va būtent, kad ir dabar va yra tokia situacija, Ukrainai mes irgi nuo Lietuvos ordopedagogų asociacijos irgi renkam lėšas, tiesiog atsižvelgiam į tokią tą situaciją, kuri yra šiandieną aktuali ir neliekam nuo šaly. Užsiminėte apie veiklios moteris, kaip gimė tas klubas, kokia jo idėja, misija? Kadangi aš tikrai anksčiau dalyvaudavau ir aktyviai, ir politiniai veikloj, ir matydavau, kad daugiau į Seimą, į Panevėžio miesto savivaldybės tarybą papuola daugiau vyrai. Ir aš stebėjau moteris, ar tos moteris yra netokios aktyvios, ar kodėl atsitinka taip, kad tų moterų yra mažai. Ir aš tada peržiūrėjusi visus partijų sąrašus, aišku, dar atsirado ir daugiau moterų, su kuriomis mes 5 buvom tokios iniciatorės, ir tiesiog pamastėme, kad reikėtų į visas atsaktyvės moteris, kurios dalyvauja rinkimuose, kad jie suburti vieną tokią bendrą veiklą, kurios būtų naudingos, nebūdamos aktyvioj politikoj. Tai va, tai būtent 2006 metais, kovo 7 dieną, buvo įregistruotas, praktiškai taip. Taip, įregistruotas mūsų moterų klubas ir labai džiaugiamės, kad per šitiek metų mums neteko pyktis, nors visi sakydavo, ir va čia būtent aš turiu vieną ginklą, kada steigėsi mūsų klubas, buvo pakviestas žurnalistas Skirmantas Pabedinskas ir jis įteikė būtent va šitą kuoką ir palinkėjo, kad jeigu puls, ginkitės, kad tai kaip ginklą, bet jo neteko mums panaudoti, bet jis iki šio laiko yra tikrai kaip mano garbingas suvenyras, primenantis būtent šitą klubo įsikūrimą. Na ir taip, susivienijo moteris, buvo tokia kvota, 5 moteris, nedaugiau 5 moteris iš kiekvienos partijos, ir tai buvo 8 partijos tuo metu veikė, tai mes labai gražiai ir kūrėm, organizavom įvairius renginius, kūrėm, visi renginiai mūsų buvo filmuojami, ir ypatingai didžiulį atgarsį turėjo sąskambių kontrastai, tai buvo renginys skirtas, va čia irgi nufilmuota visa medžiaga, jungėm tautinės
bendruomenės. Tai, kas dabar, sakykime, yra, kaip pabėgėliams mes skiriam daug dėmesio ir mes tikrai laukiam visų, kurie atvyks iš Ukrainos ir ypatingai, jeigu su klausos negalė, mes jau čia pasiruošę visus ir globoti, ir mokinti, ir visa kita. Tuo metu mes matėme, kad mieste yra 8 bendruomenės kitataučiai. Ir kažkaip su jų mes nematydavom bendruose renginiuose. Tai kadangi mūsų yra, buvo vienas iš tų tikslų jungti bendrai gražiai veiklai, tai mes darėm keletą renginių su tautinėm bendruomenėm. Kokie jie buvo laimingi šitie žmonės, tai ir su tautiniais rūbais, su tautiniais valgiais, su tautiniais šokiais. Ir buvo tikrai daug tų renginių. Ir Panevėžio rajono savivaldybės salėje darėme, tai iki šiol, su kuriais pabendraujam, žmonės prisimena labai. Ir tokiu būdu plėtėsi ta mūsų veikla. Atvykdavo ir šitų bendruomenių nariai, būdavo įvairūs pasiūlymai. Taip, ta veikla labai gražiai įsirutuliojo iki labai gražių renginių. Tai va, mes čia irgi turime, vadinosi, dėkoju tau. Visi renginiai buvo filmuojami, 6 renginiai. Būdavo taip, kasmet mes organizavom tokius renginius ir kilo idėja būtent apjungti jaunimą, padėti jaunimui, tas, kuris gabus, leido knygas. Taigi būtent rėmė ir aš asmeniškai savom lėšom, būdavo, kad tekdavo atiduoti net ir visą atlyginimą tam, kad paremti jaunimą, kad galėtų jaunimas išleisti knygą. O tokio jaunimo buvo nemažai tuo metu ir tikrai va, mes, ta filantropinė veikla buvo pastebėta. Na ir dar mums labai pasisekė, kad mes suburdavom daug žmonių, įjungdavom tuos, kurie būdavo daugiau užribyje tie žmonės, kurie neįsitraukdavo aktyviai į veiklą. Tai va, mūsų dėka mes organizuodavom įvairius renginius ir aišku, tuose renginiuose dalyvaudavo daug ir įsijungdavo, kaip ir minėjau, ir Lenkai. Ir va, šiuo metu labai džiaugiuosi, kad yra 3-ojo amžiaus universitete, Panevėžio filialė, yra toks, reiškia, būrelis, sekcija, kur yra mokoma lenkų kalbos. Ir šiuo metu tikrai jis yra išaugęs iki tikrai didelio būrelio. Turim labai nuostabią mokytoją, Reginą Čirickaitę, kuri moko mus lenkų kalbos, tobuliname, švenčiam lenkišką šventės ir paminim kartu ir lietuvišką šventės ir tuo būdu tobulinam užsienio kalbos žinias. Dalyvaujate politikoje. Sakykite, ar draudimas mokyklų direktoriams dalyvauti miesto tarybos veikloje, sakykime, pakenkė jūsų politinį karjerą? Kitaip įsivaizduotumėt save dabar, jeigu būtų... Taip, tuo metu buvo toks sprendimas, mokyklų vadovai negalėjo dalyvauti tarybos veikloje. Negalėjo, politikoje galėjo, bet jie, aišku, išrinkti negalėjo dalyvauti. Tai, aš manyčiau, buvo neteisinga. Bet jeigu esi vadovas, tu, aš manau, kiekvienas turi būti aktyvus ir politiniai veikloj. Tu neturi būti nušalintas. O šiaip, kad vadovams buvo uždrausta nebūti tarybos nariais, tai padarė didžiulę žalą. Tuo metu galėjo dalyvauti labai daug žmonių ir aš manau, kad sprendimai būtų gal kartais ir kitokie priimti. Nes žmogus, kuris susijęs su švietimu, gal jis net ir kai kuriuos dalykus plačiau mato. Tai va, būtent taip ir ta mano politinė karjera pasibaigė, bet aš esu labai laiminga, kad tikrai per tą veiklą turėjau daug įvairių susitikimų, turėjau labai daug išvažiavimų, seminarų, nes tuo metu buvo toks, reiškia, Vokietijos Konrado Adenauerio fondas, kuris finansuodavo įvairias paskaitas. Tai man tai buvo didžiulis tikras lobis, nes mes važinėdavom ir į Vilnių, ir daugiausia, aišku, Vilniuje tų paskaitų būdavo ir Panevėžyje, tai mums būdavo alkis. Mes neturėdavom tiek seminarų, kiek dabar yra. Nes dabar šiuo metu mes tiesiog nebeatsirenkam, mes jau renkamės į kokį seminarą, nes kartais būna, kad ir tą pačią dieną ir 2-3 seminarai. O tuo metu mes tikrai neturėjom tų galimybių ir tokių finansinių galimybių nuvažiuoti, keliauti. Tai va, atsivėrė tos plačios galimybės ir ypatingai aš rinkdavausi tas temas, nes būdavo galimybės dalyvauti įvairiuose sekcijose. Tai, kas susieta ypatingai su švietimu, su kultūra, tai daug ką iš tų seminarų pritaikėm čia, Lietuvoj, ir kaip tuos renginius organizuoti, nes ten būdavo seminarai ne vien politika.
įvairiais klausimais. Tai man labai patikdavo ir būtent per tą politinę veiklą plėtėsi mano akiratis. Ir džiaugiausi, kad tas žinias galėdavau parsivežusi perduoti tiek mokyklai, pedagogams ir tiek ir po to jau, kad atsirado ir moterų klubas, ir klube mes galėdavom kažkokiais klausimais padiskutuoti. Vat, būdavo, kad lektoriai ir būdavo kviečiami ir į įstaigą, ir įstaigoje taip pat vykdavo paskaitos aktualiais mums klausimais. Sakyti, išdalinat save, visuomeninė veikla, ar nesijaučiate nuskriaudusi savęs? Kai sako, jeigu duodi, kuo daugiau rankos duoda, širdis pilnėja. Tai aš manau, kad tikrai ne, nes tik tai tokiu būdu mes galim įprasminti save, jeigu mes kažką paliekam, tas, kas yra įsimintina, kas įsiminė žmonėms, tai kas pavyko, kas paliko didžiausią įspūdį. Ir jeigu tu matai, kada bet kokio, ar tai didesnio ar mažesnio renginio metu, ir išeina žmonės laimingi, tai yra didžiausias džiaugsmas. Taip. O kurie jūsų tikrieji namai? Čia mokykla ar ten, kur grįžtate po darbą? Aš nežinau, dabar labai įdomus klausimas. Turbūt nuo mano darbo pradžios, ko gero, daugiau laiko praleista čia, mokykloje. Turite medalį? Taip, mes dar apie vieną veiklą nelabai ir kalbėjome. Tai yra Lietuvai pagražinti draugiją. Čia dar turite. Taip, yra, taip, tokių veiklų dar yra. Tai va, būtent čia yra liudijimas. Aš gavau medalį. Tai yra medalis. Jis gautas 2021 metais. Lietuvai pagražinti buvo 100 metų. Ir tai yra draugija, į kurią aš aktyviai pradėjau įsijungti, tai būtent nuo 2015 metų, kada nominantė viena iš Lietuvai pagražinti draugijos narė buvo Bronė Slapšienė. Šito renginio metu mes labai pradėjom bendrauti ir susipažinom giliau ir aš aktyviai įsijungiau jos pakviesta į šitą draugiją. Ir 21 metais, rugsėjo 25-ąją, teko vesti renginį, Lietuvai pagražinti draugiją į šimtmečio renginį Panevėžio kolegijoje kartu su... Taip, pernai metais. Su gerbiamu aktoriumi Mikalausku. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad į šitą draugiją, iš tikrųjų, kai sakoma, jeigu tu turi širdyje tą meilę Lietuvai, meilę grožiui aplinkai, tu privalai dalyvauti tokioj draugijoj. Tai va, į tą draugiją aš manau, kad taip pat irgi neveltui yra įstojęs ir dalyvauja mūsų metų panevėžietis Gintautas Šimkus. Ten praktiškai visi šitie žmonės. Ir to renginio metu buvo įteiktas medalis ir džiaugiuosi, kad taip pat yra išleistas metraštis šitos draugijos. Ir tame metraštyje yra viskas labai kruopščiai sudokumentuota, nes buvo renginiai, ne vienas renginys būtent tos draugijos ir mūsų mokyklos erdvėse. Tai pasodinta obelėlių alėja motinai. Yra kiti renginiai, tai ežuolai pasodinti ir būtent va, tos draugijos tam šimtmečiui paminėti, mes taip pat pasodinom ažuolą įsimintiną. Na va, ir tokį ažuolą esam pasodinę taip pat ir prisiminti ir Lenkų reiškia įvairioms šventėms. Tai ta erdvė tam ir yra skirta, kad tokios šventės būtų na, įprasmintos, ne kažkokia tai, sakykime, dovanėlė ar kažkokia saldainių dėžutė, bet būtent medelio pasodinimų ir ar ten kažkokio augalo gėlės pasodinimų. Tai va, džiaugiuosi, kad susipažinom su tikrai nuostabiai žmonėm. Nuostabi vadovė yra Violeta Grigienė šiuo metu, bet tikrai žmonės, kurie toje draugijos veikloje dalyvauja, ypatingai daug dėmesio skiria Gabrielės Petkevičaitės Bitės namelio tvarkymui ir kitoms erdvėms. Ir ažuolino pergyvena, kad čia yra išrauti sunaikinti ažuolai. Žodžiu, daug veiklos šita draugija turi ir aš nors maža kruopelė prisidedu prie šitos veiklos. Taip, matau, čia dar kažkokių įdomių dalykų turite. Taip, čia iš tikrųjų yra ir įvairūs apdovanojimai ir iš Lenkijos atvežti, ir įvairūs apdovanojimai moterų klubui. Labai aktyvus mūsų bendradarbiavimas vyksta su klubu Jonavietė. Jie jau kitur Lietuvoje veikia, jūs buvote...
Lietuvoje iniciatorių? Taip, tas klubas buvo įsisteigęs metais anksčiau už mus. Ir būtent vienu Jonavoje. Jonavoje. Pirmasis Lietuvoje. Jis toks klubas ne. Toks klubas veikia Milda. Mes labai draugiškai bendravom ir šiuo metu dar bendraujam. Yra Kaune panašus klubas. Yra Anykščiuose įsisteigę, yra Klaipėdoje, yra Šiauliuose. Bet mūsų gražiausi santykiai yra su Jonavos krašto moterų, vadinasi asociacija Jonavietė. Ir tai būtent kaip mane suvedė su šituo klubu susipažinti. Tai taip pat buvau pakviesta vieno renginio metu, susipažinau su moterų delegacija ir jų buvau pakviesta dalyvauti pirmame jų organizuojamame labdaros vakare. Ir kada šitame labdare tikrai teko paremti jų Jonavos krašto vaikus, našlaičius, aš su moterimis pasitariu, o kodėl mes negalime, kada įsisteigėm klubą, panašių organizuoti šitokių paramos renginių, kuriuos taip pat galėtume lėšas surinktas skirti vaikams, ar tai gabiems, ar našlaičiams. Tai va būtent va, tas bendradarbiavimas mums tikrai, mus pačias sustiprino, mums irgi davė daug tokių minčių, ir, o jos sako, kad mes jas labai sustipriname, nes mūsų atvykimas joms taip pat pakelė nuotaiką ir energiją. Manau, kad tas toks bendramintis, taip. Tai va būtent čia tų yra įvairių padėkos raštų ir labai džiaugiuosi, kad labai gražus bendradarbiavimas yra su Panevėžio Europos informaciniu centru Europe Direct. Tai mes ir šiuo metu irgi vykdėm projektą su vengrais ir labai džiaugiuosi, kad mokykla buvo apdovanota ir gavo įvertinimą už geriausiai sukurtą videofilmą ir geriausiai pateiktas fotonuotraukas pristatant edukacinės erdvės. Tai va čia va, diplomai dar čia pastatyti. Taip pat dar čia yra mūsų padėkų raštai, tai tuo metu dar veikė televizijos laida Bėdų turgus. Ir mes tiesiog nenorėdamos jokios reklamos padėjome, surinkom didžiulę sumą vienam, reiškia, vienai šeimai, kuris galėjo, tuo metu nebuvo kochleariniai implantai kompensuojami, tai būtent šito tos laidos metu, tai va čia tėvų padėka yra, kad yra surinkta padėka. Dar viena yra padėka mums. Taigi būtent Panevėžio politikų klubo asociacija Veiklios moteris už Respublikos nacionalinių vertybių rinkimų 2007 nominacija Žmogus amžininkas pasiūlyta vertybė Irena Giedraitienė. Mes pasiūlėm kaip vertybę ir mes taip pat buvom apdovanotos. Tai va būtent čia dar irgi viena padėka už gražų bendradarbiavimą su moterų iniciatyva Lietuvoje demokratija aukti Milda. Su tuo klubu bendradarbiaujant teko labai daug pakeliauti ir ypatingai po Švedijos. Nes ten labai daug laisvių demokratijos srityje ir daug pasiekė turi Švedijos moteris. Tai va, tiesiog tokie prisiminimai labai gražūs. Aišku, vėl Jonavietė asociacija, visų švenčių progomis mes bendraujam ir vėl Jonavietė. Ir dar tų padėkų yra be galo daug, bet kadangi mes neturime erdvės kažkokios patalpos, kabineto neturime, tai tiesiog padėkos. Tai kur renkasi veiklios moteris? Kur jūs renkatės veiklios moteris? Mes renkamės įvairiai. Mes renkamės ir kavinėse, ir įvairiuose vietose, ir gamtoje, įvairiai. Kadangi mums tikrai netikslinga patalpas nuomoti, taupome pinigus, geriau tas pinigėlius, kuriuos išleistume patalpų nuomai, galime skirti tiems, kam jos labiausiai reikia. Paramai, padedant žmonėms. Esame tikrai nemažai nuveikę ir esame ir rinkę paramą ir patys organizavę, perdažant putus, tvarkant patalpas, aprūpinant pačiom būtiniausiom prekiam, kaip ir ką dabar mes darome ukrainiečiams. Tai va, mes būtent tą darėm Lietuvoje jau prieš gerą 15 metų. Gerai, o kaip ilsitės po viso šito, kada norisi smegenis pailsinti kūną? Ką daro? Kaip Turbūt ilsimės taip, kaip kiekvienas natūraliai žmogus grįžęs į šeimą. Bet aišku, atsigulus po kažkokių, sakykime, sukrėtimų, kas ir dabar vyksta, tai tikrai neima tas miegas. Ir šiuo metu pati pajutau, nors anksčiau aš turėjau tą gyslelę kurti, rašyti poeziją. Tai būtent dabar daug kas veriasi poezijos posmais. Tai va, čia aš dar irgi turiu pasidėjusi krūvelę knygų. Knygas išleidusi yra ir va čia viena knyga. Tai
būtent nuo Liaudės ir Nevėžio išleista Lenkijoje. Čia irgi yra mano trys eilėraščiai pakliuvę į šitą knygą. Tai pirmasis eilėraštis buvo toks jau, kuris jau čia eksponuojamas viešai, girdėti širdimi, nes kada pradėjau dirbti kurčiųjų mokykloje, daugelis manęs klausė ir kada pasirodė pirmieji žiniasklaidoj straipsniai, pristatantis mane kaip vadovą, klausimai, kaipgi jūs susikalbėsite, jeigu jūs, nu nieko aš sakiau, bendro neturėjau su kurčiaisiais, giminėjai mes neįgalių žmonių neturėjom, nieko. Apie gestų kalbą tie, kad aš tik tai iš bendro išsilavinimo, iš vadovėlių, kaip jūs susikalbėsite, tai aš sakiau, susikalbėsim širdimi, tai būtent tai ar gimė toks pirmasis eilėraštis, girdėti širdimi. Na ir, o šiaip tai po kažkokio tai sukrėtimo, ypatingai dabar, kada yra karas, taip pat yra rytoj bus skaitomas mano eilėraštis vienam renginį, pati negalėsiu dalyvauti, nes man susirinkimas. Na, o šiaip tai yra išleistos, labai aktyviai dirba Panevėžio trečio amžiaus universitetas, yra išleista knyga Skruzdėlynas, pirma dalis apimanti jų veiklą 16-20 metus. Čia taip pat yra, kadangi aš esu užsienio fakultetų studentė, irgi yra išleisti mano čia berods du eilėraščiai, ar bent trys spausdinami du eilėraščiai. Taip pat išleista šiais metais Skruzdėlynas dar viena knyga. Tai čia taip pat yra spausdinamas mano eilėraštis. Kai, dabar, kadangi mes prakalbam apie poilsį, tai vienas iš poilsio formų tai yra mano atgaiva, kada atsiguli ir pradedi mąstyti, tau pradeda kažkokios eilės kartais eiliuotis, tai atsikeli, užsirašai, tai va čia vieną rytą tai buvo irgi tokia mintis, tai gimė eilėraštis mano rytas, tai va taip sudėdu. Galiu paskaityti. Mano rytas, koks jis? Su džiaugsmo ar liūdėsio gaida, su nerimu širdį? O gal su meilė žmogui, artimam, su meilė kiekvienam? O taip, tai pats geriausias rytas. Susklydina meilė širdim, aukščiausiam kūrėjui, su padėka jam ir dėmesiu šalia esančiam kiekvienam. Tai va būtent, yra trumpas, yra ilgesni, yra tiesiog tuo metu, kokia yra mintis. Tai taip, kai sako, kartais tave nuramina geras poezijos posmas, gera knyga paskaityta, dar po darbo tenka truputėlį, kaip sakoma, ir to dvasnio peno norisi. Ir be abejo, kada save nuramini tokiais dalykais ir užmėgi, ir aišku, pasiruoši kitai darbo dienai sėkmingai. Ką galėtume palinkėti jaunai kartai? Dirbate su moksleiviais, su jaunimu, ko jiems trūksta, ko norisi pasakyti jiems, turite ką pasakyti? Turbūt jaunimui reikėtų palinkėti tai, kad dirbk visada taip, kad nelaukdamas atlygio, nes tai, ką dirbi slapta, tavo darbai bus visada pamatyti. Ir visada norėtųsi, kad žmogus dirbtų sąžiningai, nes ir mus tą mokė seneliai, tėvai, nes pirmoji vietoj turi būti eiti iš širdies tas visas. Tai turi būti viskas natūralu, su meile ir tikėjimu, kad bus, kad tikrai mes būsime, mes esam laisvi su tikėjimu, kad ir Ukraina bus laisva. Šiuo metu būtent labai aktualu, tikrai norisi, kad tuo tikėtų jaunimas ir kad jaunimas, ką mes matom dabar, koks jis yra aktyvus, jis būtų visada toks. Ačiū už palinkėjimą. Na ką, mūsų laidai skirtas laikas baigėsi. Ačiū jums ir noriu palinkėti, kad jūs neturėtumėt tiek sienų, kiek turėtumėt padėkų. Kad jūs nestiltų ant tų sienų. Ačiū labai, ačiū. Už tą veiklą, kurią vykdote. Na ką, priminsiu, jog mes viešėjome kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų pagrindinėje mokykloje ir kalbėjome su 2015 metų panevėžiete, mokyklos direktorė, klubo veiklos moteris prezidentė, ponia Danutė Kriščiūnienė. Ačiū Jums. Ačiū. Ir ačiū Jums uždėmesi. Visą gerą.